Kvepavimas buvo sustojęs. Sveiki, mano vardas Gediminas ir čia su manim šiandien yra mano mergina Deimantė. Ar manai, kad buvau sužvaigždėjęs? Ar ketini man pasipiršti? Prajuokino labai. Nu, čia netikiu, kaip buvo. Jei dabar pasipirščiau, ar pasakytum taip? Jausmų audra buvo. Kažko tu man nesakai? Ne. Ar norėtum su manimi vaikų?